Gerai, temas matot. Ir ačiū dar kartą, kad remiat. Mes labai dėkingi dėl to esam. Iš tikrųjų nuoširdžiai. Mes, aš net noriu to apsiašaroti truputį dėl to. Ne, rimtai, labai labai gražu. Labai labai ačiū. Gerai, tai pirmoji tema yra Lenkų problema Lietuvos valstybėje. Tai nėra problema. Tai yra, aš sakyčiau, taip, mes iki galo nesuprantame, kaip visą savo politiką vykdo Lenkų rinkimų akcija ir Tomaševskis jie įkūnijantis. Ir iš to mes kartais padarom labai daug neteisingų išvadų ir sąmokslo teorijų iš vienos pusės. Iš kitos pusės mes kartais esam linkę juos nuvertinti per nelyg. Ir įsivaizduoti, kad jie tik kokios tai marionetės visiškos. Ir aš manau, kad šį praeitą kartą nutilėjom, nors ten vysėsi to ministro Narkevičiaus istorija. Aš tiesiog iš karto atsiprašau, aš galiu painiotis jų pavardėse, nes tikrai nesu pavardžių žinovas, labai jos panašios. Taip pat, jeigu tenai, nerašykit paskui piktų komentarų, kad... A, tai mes uždėsim su Petra, jeigu tu suklysi, montuodami, ką mes dažnai darom. Žinai, aš labai gerai suprantu, kad Lenkų rinkimų akcija, ypatingai po to, kai jinai po eilinių prezidentų rinkimų eilinį kartą pateko į vyriausybę su visom savo grožybėm kabutėse, ar pačiais intelektualiausiais politikais Lietuvos, nors kai kurios iš jų tikrai pačios gražiausios, dėl to aš nesiginčiu. Čia tavo ta Mašūnienė, kuri... Aš nežinau, teisinga pavardė, bet jinai vidaus reikalų ministerijai vadovauja. Ta Mašūnienė. Čia ta, kurią tu dar labiau myli negu kita žurnalistė. Gerai, tiek to. Bet esmė, aš tiesiog noriu, tiesiog labai gera proga yra priminti, kad šiaip jau ne pirmą kartą Lenkų rinkimų akcija yra vyriausybėje, ir koalicijoje valdančioje, ne pirmą kartą nuo jos daug priklauso, ir ne pirmą kartą pasikeitus prezidentams, dėl to kyla įvairių problemų. Taip, mes prie ministro Narkevičiaus dar grįšim, bet aš tiesiog noriu priimti 14 metus. Tad irgi vyko rinkimai, ar buvo performatoma vyriausybė, ir staiga Lenkų rinkimų akcijos vadovas Tomaševskis užsispyrė, kad labai gero, tuo metu tikrai labai gero energetikos ministro nuo Lenkų rinkimų akcijos Neverovičiaus viceministrė būtų tokia citacka. Aš nedrįstu vertinti jos kaip politikės, nes jis pasižymėjus yra tik tai savivaldybės lygmenį ir tenai kaip savanaudiškai Lenkų klausimų netvarkėsi savo pati gerai. Bet aišku, kaip energetikos viceministrė, jinai buvo daugiau negu blogai, šalia to jinai pradėjo labai demonstratyviai, labai piktybiškai tyčiotis tiek iš lietuvių, tai yra ten kabino lenkiškas lenteles ant savo namo, nekėlė Lietuvos vėliavos per valstybinės šventės, keldavo Lenkijos vėliavą per Lenkijos šventės visokias. Kas nėra blogai. Nekelti tos vėliavos pagal įstatymus, aš nesprantė, ten buvo demonstratyvios provokacijos. Šalia to jinai traukdavo per dantį premjerą, aišku, Butkevičius buvo to nesipelnęs, tačiau čia buvo vėlgi provokacija, supranti, daroma demonstratyviškai. Maždaug išmeskit mane, neleiskit vyriausybę, kas yra atitinkamai tiko, buvo pasakyta, kad ne, tokios negalima. Ir pats Neverovičius ministras nenorėjo, ir tada Tomaševskis pasakė, kad mes čia visi esat partijos deleguoti, arba tu įmi citatską. Arba mes einam velniop iš vyriausybės. Tada Neverovičius paėmė citatską, aišku, jie visi išlėkė iš vyriausybės. Ir ten vienu momentu atrodė, kad galbūt net griūtis bus. Trumpam, bet atrodė. Visi manė ir visi komentavo tuo metu, kad čia kažkokios tai vidiniai Lenkų žaidimai. Po nelabai ilgo laiko pertraukos, gal po metų, gal po dviejų, Lenkijoje kilo vadinamasis įrašų skandalas. Tai yra Varšuvoje yra toksai labai pravangus restoranas, ar tai Usovo, ar tai Patsovo vadinasi, nu kažkoks tai toksai nesminis galiausiai kaip vadinasi. Į kurį rinkdavosi valgyti ir aptarinėti reikalų visas Lenkijos politinis ir ekonominis elitas. Ir vienas padavėjas to restorano, aišku, buvo ne savo iniciatyvo, bet kažkieno tai užverbuotas, jisai labai gražiai kartu su patiekalais atnešdavo ir mikrofoną. Ir rašė. Na ir kaip visados tokiais atvejais, juostelės pateko į viešumą. Ten buvo daug dalykų, kurie lietė Lenkijos vidaus reikalus, dėl kurių ten buvo daug draskomasi. Tai buvo vienas įrašas, kuris šiaip jau lietė rimtus dalykus, tai kur tuometinis Lenkijos užsienio reikalų ministras ir žmogus numeris 1,5 vyriausybėje, kadangi pastovi varžysi su Tusku, kuris yra svarbesnis.
kalba apie tai, kad savo pašnekovui, kad žinai, čia reikia baigti draugystės su tais amerikonais, jie išeina iš Europos, reikia atsigręžti į Rusiją ir Vokietiją, nes kitaip čia bus blogai, žinai. Aš reikia nepamiršti, kad Sikorskio žmona, Anne Applebaum, jinai buvo Vašingtono grietinėlės nare, ir iš esmės Sikorskis sakė tai, kai jisai gavdavo iš pirmų rankų. Žurnalistinės grietinėlės. Ne vien, jinai establishmento nariai jau buvo. Gerai. Ir iš tikrųjų mes labai gerai atsimina, kad Obama tuo metu iš tikrųjų išeidinėjo iš Europos, nutraukinėjo tas visas Amerikos įsipareigojimus Lenkijai ir Čekijai dėl priešraketinės gynybos, žadėjo Putinui, kad jeigu tu mane trukdysi persirinkti, tai aš būsiu lankstesnis dėl priešraketinės gynybos ir panašiai. Tai šiaip, bet tai čia, kas ką būtų, labai didžioji politika, bet buvo toksai ir skirelis, kuris lietė Lietuvą konkrečiai. Mhm. Tai sėdė Sikorskis, valgo pietus su tuometiniu Lenkų koncerno Orlen, kuris yra Mažeikių naftos savininkas, generaliniu direktorium, na, aš dabar bijau sumeluoti jo pavardę. Ir tas skundžiasi jam, kad nu, su tais litvinais neįmanoma susišnekėti, nes jie tik tai savo reikalų žiūri. Nu, Sikorskis sako, nu jo, žinoma, aš sako, suprantu, šiaip jau gudrašiknė tokie spričiažas, žinai, toksai lenkiškas žodis yra. Nu, bet sako, jos galima suprasti, mažiukai savo įsimušinė, bet reikia jos kaip nors prispausti. Ir jie pradeda svarstyti, žinai, kaip būtų galima spausti. Nu, variantas, arba parduokim Mažeikių naftą rusam, arba pagazdinkim, kad parduodam. Nu, jie aptarinėtas detalės, nes, nu, iš tikrųjų buvo, čia ne vienas įrašas, čia kelių įrašų serija, žinai, tik sutraukiu viską į krūvą. Na, galiausiai jie supranta, kad parduoti nelabai išeina, bet reikia bent jau kaip nors gąsdinti ir spausti. Ir Sikorskio pasakymas, palauk, sako, bet taigi ten, nu, energetikos ministras, tai mūsiškis, lenkas, nu. Na, sako, lenkas, bet jisai ne nuo tų lenkų, čia jisai nuo Kinčico. Aš dabar tiksliai nesiminu, ar Kinčico pavardę pasakė, bet tarsi duoda suprasti, kad nu, ne nuo Tomaševskio rinkimų akcijos. Mhm. Ai, sako Sikorskis, tai reikia juos ten kaip nors prispausti. O pagal laiką tai išeina, kad jie pasišnekėjo. Ir praėjus keliai mėnesiam Tomaševskis ir surengė visą šitą cirką. Aš labai svažau, kurie šiandien metai dar kartą? 14? 14 metai. Mhm, gerai. Tai vat, visas tas cirkas su Citacka ir išėjimu iš vyriausybės ir ministerijos iš esmės buvo surežisuotas Varšuvai. Bet tiesiog, kadangi Lenkų rinkimų akcija tuo metu sėdėjo ant labai stiprios finansinės adatos, kurie pas juos ėjo iš Varšuvos, tai jie tai padarė. Kitas dalykas, čia iš dalies, kaip galima šnekėti, kadangi pas tuometinis premjeras Butkevičius, kai vat kilo visas tas skandalas, jis pasakė, jis sako, turiu tarnybų informaciją, kad Tomaševskis turi, ne Tomaševskis, bet maždaug jie, tai suprask, Lenkų rinkimų akcijas, taip aptakiai pasakė, tai būtų galima konkrečiai prisiknisti, kad jie turi maždaug nurodymus kelti destrukciją Lietuvos politikoje. Mhm. Paprašiau, štekant, tuometinis premjeras, kuriam pagal pareigas priklauso gauti slaptųjų tarnybų informaciją, jisai davė suprasti, jog mūsų slaptosios tarnybos pakankamai tampriai dirba stebėdamos, kas dedas su Lenkų rinkimų akcija, kas ten ką tampo, kas ten ką įtakoja. Ir todėl aš jau vėlgi galiu pasakyti iš keliais metais anksčiau vykusio privataus žurnalistų pasišnekėjimo su įtakingais vyriausybės nariais informacija, kad kada buvo formuojama, kai buvo, kai Tomaševskis performatavo savo Lenkų rinkimų akciją iš grinai lenkiškos politinės organizacijos į lenkiškai rusišką. O, tai prie šito dalyko labai intensyviai dirbo ir Lenkijos diplomatai, kurie yra pavaldus tam pačiam Sikorskui, ir iš esmės jie dirbo kartu su Rusijos ambasada. Ir, vat, labai baisus kaltinimai, kuriuos tu metė. O, tai aš nekaltinu, aš tiesiog sakau, kas buvo pasakyta. Gerai, gerai. Ir taip pat buvo pasakyta, kad ta informacija buvo surinkta ir perduota tiek į Varšuvą, tiek į NATO būstinę Bruselėje. Mhm. Ir po to Sikorskis gan smarkiai nugesino visą savo aktyvumą. Mhm. O dėl to, kai atsiminė, aš čia praeitų, ar užpraeitų laidojus, kai aš sakiau, kai aš matau, kaip Kubilius kartu su Sikorskiu sėdė Europos parlamente ir ten kažką tai brukuoja, žinai, tai aš galvoju, blemba, nu, Andriau, tik tu viską žinai.